visi. Šiandien gaminsim krūtinėlę, vištienos krūtinėlę su daržovėmis. Labai greitai, labai skaniai, labai paprastai. Tam reikės petražolių, medaus, krakmolo. Krakmolas sutirštins tiesiog skysti. Taip pat kalendros, pipirų, krūtinėlės, aišku, druskos, sojos padažo, aliejaus truputį kepimui, morkos, paprikos, cukinijos ir česnakų poros kartelių. Čia pas mane mažutės, tai daugiau. Pirmiausia, supjaustom krūtinėlę. Tokiais kubeliais. Krūtinėlę papipirinam. Dedam druskos. Kalendros. Pusę šaukštelio dėsiu. Receptas kaip visada po video. Kuriam ugnį. Išmaišom. Krakmolą pilam. Pilam lašelį aliejus. Ir ant didelės ugnies pakepam krūtinėlę. Tiesiog apkepam. Sudeginti nereikia, kad apskrustų. Pul mėsą kepą susipjaustom morką. Taip pat tokiais kvadratėlės. Nuostabus kvapas krūtinėlės. Patriką taip pat susipjaustam kubeliais.
Dabar čia pilam morkas. Nes jos ilgiausiai kepa, kietesnės. Dedu medų. Morkos truputį apkepė, dabar pilam čia papriką. Taip pat apkepam. Visokie kvapai. Supjaustam cukiniją. Pat kubelės. Kinija švieži, tai žievės lupti nereikia. Kelių minučių pilu cukiniją. Reikia, kad tik iš viršaus apkeptų, vidury daržovės turi būti. Tai yra iš viršaus traškios, vidury minkšta. Labai deginti nereikia ilgai. Ten kokia. Spalvų vaivorykštė. Dar susipjaustam česnako pagal skonį. Dar dėsiu raudonėlio. Galite paragauti skonį, ar ko netrūksta.
grietinėlės. Va dar pilam 4 šaukštus sojos padažo. Labai skanu, jaučiasi daržovės, daržovės skonis, vištiena, tiesiog puiku. Dabar dar užpilu žiupsnelį druskos. Vos pipiriukų man trūksta. Pakepiau čia apie 5 minutės. Taip pat pilam petražolę. Česnaką. Ir raudonėlį. Krūva kvapų, krūva skonio, turėtų būti patekti skanu. O svarbiausia, labai lengva paruošti. Gerai viską išmaišom ir už minutės išjungiam. Skanumėlis, tai neįsivaizduoja to, ir tik per kelias minutės. Labai skanu. Viskas paruošta, galime išjungti. Kaip kas skanaus. Ruoškit, gaminkit. Tai tikrai nepasigailėsit.